Labą dieną. Kągi, šiuo pirmu trumpučiu video pradėsiu savo trumpučių video seriją. Ir kalbėsim įvairiom temom, bet labai trumpai. Taip kad šitas pirmas video apie laiką. Nes iš tikrųjų laikas tai yra viena vertus, iš vienos pusės pažiūrėjus, laikas yra brangiausia, ką turim, laikas praeina, prabėga ir iš tikrųjų niekada nesugrįžta, niekada. Ir mes tiek laiko iššvaistom veltui arba ne taip, kaip reikėtų, klystam patys. Kita vertus, noriu pakalbėti apie laiko kvadratą. Ir iš tikrųjų, manau, kad visi girdėjo, manau, kad jeigu ne visi, tai dauguma, manau, kad matėm kažkada, bet labai dažnai nesusimastom. Ir tiesiog daug dalykų, kurie yra svarbus, paprasti, bet svarbus, juos reikia karto daug kartų ir pagaliau išgirdę 10, 15 ar 50 kartą, tarsi kokia moneta apsiverčia smegenyse, ai, tiksliai. Nu, tu pagalvok, nu, tiksliai dabar supratau, ne tai, kad supratau, bet tiesiog, vat įkrito tuo momentu. Ir todėl dar vieną kartelį pakartosiu šitą kvadratą, nes esu tikra, kad žinom, bet vis tiek kartojimas tai yra mokslų pagrindas. Ne? Taigi, savo laiką ir savo darbus mes galėtume paskirstyti į 4 kvadratus, aš čia juos padariau skirtingų spalvų. Tiesiog pirmas kvadratas ir jį padariau raudoną, tai yra darbai, kurie yra skubūs ir svarbūs. Na ir žaliam kvadrate, antram kvadrate, taip pat yra darbai, kurie svarbūs, nors neskubūs. Viršutiniai šitie du kvadratai abu yra darbams, kurie yra svarbūs. Ir įdomiausia tai, kad kai susilaukiam tokio momento, kai mums svarbus darbai lieka nepadaryti ir jau dabar reikia labai skubėti, tai būtent šitas raudonas kvadratas ir yra visų mūsų stresų, visų mūsų pergyvenimų, visų mūsų nervų kvadratas, kadangi darbai labai svarbus ir jie jau dega, degantys darbai. Ir labai daug žmonių susilaukia šito raudono kvadrato, o iš tikrųjų gyvenime galima apsieiti be raudono kvadrato, iš vis. Galima planuoti savo laiką taip, kad mes gyventumėm tik žaliam kvadrate, kai kalbam apie svarbius darbus. Tai yra darbus, kurie svarbus, o svarbus tie darbai, kurie keičia kažką, keičia dalykus, keičia reikalus, keičia gyvenimą, keičia, kurie turi didelę reikšmę, kurie gyvenimą padaro lengvesnį. Ir tokie svarbus darbai, jie kaip taisyklė nėra mažučiai darbeliai, nėra kažkokia tai smulkmenytė. Tai yra darbai, kuriuos žinom iš anksto, kuriuos galim suplanuoti ir turėtume suplanuoti iš anksto. Ir jeigu šitus svarbius darbus juos planuosim iš anksto, darysim iš anksto, po trupučiuką, tai mes juos padarysim laiku ir jie niekada nepersikels į raudoną kvadratą. Tai yra, jeigu darbus atliksim žaliam kvadrate, tuos svarbius darbus, kol jie dar neskubūs, tai raudonas kvadratas liks tuščias. O tai reiškia, kad mūsų kantrybė, mūsų nervai, mūsų stresas tiesiog išnyks. Nereikės mums stresuoti dėl nieko, nes labiausiai dėl ko stresuojam šiame gyvenime. Tai kai svarbūs darbai lieka nepadaryti ir jie pasidaro degančiais. Taigi, vadinasi, tiesiog, kokį patarimą kažkada aš girdėjau, pritaikiau savo ir man labai labai padėjo, labai labai pagelbėjo, tai yra kiekvieno sekmadienio vakarą prisėsti ir suplanuoti 3 svarbius, bet neskubius darbus savaitėj. Gali būti kažkurių darbų tik tai mažutis žingsniukas, nes gali būti taip, kad svarbus darbai ilgi, dideli, ilgi, ilgai laiko reikės juos daryti. Tačiau kiekvieną sekmadienio vakarą, prieš eidami gult, vėlai vakare, atsisėskit ir suplanuokit 3 svarbius neskubius darbus, kuriuos arba padarysite, arba pradėsite daryti, arba darbo eigoj būsite šią savaitę. 3 darbus iš savaitėj.
Ir jeigu šito laikysitės, tai tiesiog jums išnyks šitas raudonas kvadratas ir išnyks visi stresai. Apatiniai du kvadratai, geltonas ir pilkas, tai yra darbai, kurie nesvarbus. Darbai, kurie nesvarbus, kurie, kartais juos reikia padaryti, bet tarkim, jie nieko esminio nekeičia, nieko nepadaro nei geriau, nei blogiau, tiesiog darbeliai. Ir kaip taisyklė, tai smulkus darbeliai, kurie tiesiog gali būti, gali egzistuoti. Kaip gelbti su jais, nes tokie darbai irgi gali būti, apar to, kad jie nesvarbus, bet jie gali būti ir skubus, ir neskubus. Na, pradėsiu nuo ketvirto kvadrato, tai yra ketvirtas kvadratas, kai darbai nesvarbus ir neskubus. Tokius darbus galim paprašyti, kad kitas kas nors mums padėtų, galim patys kada nekada kokį darbelį padaryti, kol jie dar neskubus ir dar nesvarbus, nors kaip taisyklė tuos nesvarbius ir neskubius darbus mes ir neskubam daryti. Bet tai neturi didelės įtakos, neturi didelės reikšmės ir galbūt geriausiai deleguoti tuos darbus. Paprašyk, kad kažkas jums prisidėtų, kažkokią grūdelį ir padarytų, ar ne, jums palengvėtų. Bet labai pavojingi yra geltoni darbai, tai yra skubus ir nesvarbus. Ir tai, kad jie skubus, supainioja viską mūsų eigoje, mūsų mintise, mūsų darbų eigoje. Kadangi, nežiūrint į tai, kad jie nesvarbus, bet kai užsideda etiketė skubus, atrodo, ui, skubu. Ir labai dažnai žmonės supainioja šitus skubius, kad ir nesvarbius darbus, daro anksčiau negu svarbius. Nes įsivaizduokit, šitas darbas svarbus, bet jis neskubus, tai nieko palauks. Aš dabar padarysiu šitą nesvarbu, bet jis skubus. Ir šičia įvelia žmonės didžiulę klaidą, kadangi taip, galbūt šitas darbas ir skubus, bet jis nesvarbus. Ir niekada, kol neatliksit jūsų svarbių darbų, nelieskit, nesėskit prie nesvarbių. Šitą taisyklę reikia išmokti, kad ir vidury miegų prikeltų jūs kas nors ir paklaustų ir jūs jau žinotumėt. Nesvarbius darbus neatlikime anksčiau negu svarbius. Vadinasi, kai jau bus atlikti svarbus darbai, nesvarbu ar jie skubus ar neskubus, bet tik po to, kai atlikti svarbus darbai, tada prisėskim prie trečio kvadrato, prie nesvarbių, kad ir skubių darbų. Tai kaip taisyklė dienos gale, darbo eigos gale, kažkur tai, arba laisvų savo laiku, arba prieš jau atsilaisvinant, bet tik tada, kai svarbus darbai padaryti. Ir dažnai šitie skubus, nesvarbus darbai, dažnai gali būti taip, kad jie net ne jūsų darbai. Dažnai gali būti taip, kad net jūsų kolega, ar šeimos narys, ar vaikas, ar vyras, ar žmona paprašė, padaryk man šitą darbelį. Bet reikia labai skubiai. Gali būti taip, kad jie net ne jūsų tie darbai. Taip, kad tausodami savo laiką ir jeigu sugebėsit planuot ir tausot savo laiką, to laiko užteks viskam, kam turėtų užtekti. Ir galima susivesti tą laiko kvadratą trijų kvadratėlių kvadratą. Tai yra, galima pasistengti ir panaikinti raudoną kvadratą, panaikinti stresą, visus svarbius darbus daryti tik žaliam kvadrate, tai yra tik tada, kol jie dar neskubus ir tai labai labai padeda sekmadienių planavimas. O padarius svarbius darbus, persikelti prie geltono ir pilko kvadrato. Ir tokiu būdu streso neturėsit, atsipalaiduosit, pamatysit, kaip atsiras daugiau laiko, pamatysit, kaip galėsit daugiau dalykų padaryti ir iš tikrųjų įvertinsit, ką reiškia susivokti, planuot ir svarbiausia už viską pritaikyt. Kągi, šį kartą tiek ir iki sekančio karto.